Minecraft Lietuva – tai didelė bendruomenė. Čia rasi Minecrafterius lietuvius, serverius pagal skonį, bendraminčius savo projektams bei pagalbos įvairiais klausimais. Junkis ir tu. Facebook ir Discord nuorodas rasi aprašyme. Sveiki, mėly žiūrovai. Taigi vėl Avasko su jumis ir... bus įdomus epizodas. Jame teks pabendrauti su nemažai mūsų serverio draugų. Pasidariau truputį FK session ir... va taip va ir būna, kai kokias 4-5 valandas pabūnė FK ir nemiegi. Matomai, kadangi dabar yra daug pas mus naujokų, o visos elytros yra ištampytos, tai man labai skaniai siūlas į pagalbą žmonės, vien tik už tai, kad aš jiems po elytrą padėsiu surasti. Labai jau jie prašo tos elytros. Na, tvarko, aš juos suprantu, nes vis dėlto artimiausios elytros tikrai tolimose endo miestuose. Aš jiems manau, kad padėsiu, nes šiek tiek tingiu, atvirai pasakius, pats greuti štai šį dagčiuką, tai yra mano drowned ferma, greuti šią creeperių fermą, o jie kaip tik ir pasisiūlė yra, kad už tai, kad aš jiems po elytrą, jie man pavergaus. Taigi aš manau, su jų pasiūlymu sutiksiu. Ir dabar kokią valandėlę teks man endę padalyvauti. Taip, taigi, tik tais grįžau namo, iškart mano Afroditė per petį ir sako, davai, nusirenginėk. Nu, tai nusirenkim, žiūrėsim, ką jinai čia su mumis daro. Sakė man išėjti. Aha. Jo. Maloniai. Kol kas, kaip suprantu, jinai nori manęs paeksperimentuoti, kiek man žalos padaro fejerverkai, kurių jinai nepataiko. Va, dabar 3 širdutės. Prieš tai buvo 3,5 vienas, kitas 3 širdutės. Avasko išėjo su trenksmu. O, mano paskutinė mėgojimo vieta ganėtinai toli. Netikėta. Na ką, esame pilnai pasiruošę mūsų end bastinimui, kad rastume 2 litrės. Susirinkam visus reikalingiausius lyg ir daiktus, sparnai kaip ir pataisyti, beveik maksimaliai. Viskas savo vietose, taigi keliaujame. Renkuosi šį portalą. Nu, tikrinam, kažkai čia pas mus, ar jau išnaršytas? Pagal tai, kad... A, dar matau dar šelkerių. O jeigu šitie dar čia egzistuoja, reiškia, neišnaršytas. O ar yra pas mus prieš šito laivas, kur nors laivas? Net nepanašu, nematau tilto į laivą, kad būtų. Tilto į laivą nėra. Ok, nu gerai, bent jau susirinkim šelkerius iš čia. Na gerai, negaišiu laiko, nes man tų šelkerių kol kas stipriai netrūksta, bent jau keletą turiu ir aš manau tenais, kur aš jau surasiu. Vis dėlto laivas su elytra, tenais bus tų šelkerių, aš dar turėsiu ką veikti. O dabar man reiktų paskubėti keliauti. Blemba, kaip čia aš laiku pradėjau filmuoti. Na, koks tugi būsi čia pas mus? Ir portalas prie pat, bet tu mažas. Tu mažas ir išnaršytas. Man reikia keliauti žymiai toliau. Taip, jau trečias surastas. Taip, laivas čia turėtų būt ir jisai išnaršytas. Panašu, kad ne pagal šelkerius sprendžiant. Bėgam patikrinam, ar mes turim pirmąją litrą. Taip, mes suradom. Taip, mes suradom pirmąją litrą. Užmušam šitą šelkerį, kol jisai mus vėl neiškėlė į orą. Op. Ir mes turim pirmąją litrą mūsų serverio draugams. Valio. O kas skriniuose slepės? Deimantukai. Na ką, aš manau, čia mums reiktų dar apnaršyti viską, išnaršyti ir išnaudoti tai, kad mes čia esame. Ir labas, šelkerį. Nesišaudyk. Taip. Na, pažiūrėkime, kaip čia mums seksis, kaip šitie burbulai. Aš nenoriu, kad tu mane iškeltum į orą ir tau tai nepavyko. Valio. Na dabar, reikia enderius nepasižiūrėti, nes jie skaudžiai man gali įkirsti. Na, eikim, pažiūrėkim, kokį dar lūtą aš čia galiu surasti. Pabastinkim čia tiek.
Keliaukim iš karto į pagrindinį. Štai šitą didžiausią. Čia iš karto mane pašauna. Pagavau. Na ir čia dabar jau naudokime tuo, kad mus išmės į orą. Skraidydami surinkime visus. Pabėgo. Tu tai jau niekur mane pabėgsi. Ate tau. O, šiolkerio galva manęs laukia. Jau ne pirma mano kolekcijoje. Na, palaukim, kol nusileisiu. Žiūrėkim, kad nepašautų. Op, nusileidom. Ir mus vėl pašovė. Ir kur jis dingo? Ir vėl jis dingo. Greitas. Taip, taip, taip. Kylam, kylam, dar truputį, dar truputį. Valio, pakylam, pakylam, pakylam. Gerai. Na, bandom dabar užlipti patį viršų. Čia visada ant šitų laiptų taip sunku tai padaryti. Oi, kaip čia iš visų pusių. Aš jau girdžiu, mane šaudys tuoj. Na ką, pasiruoškim. O tai yra, pavalgykim. Pasigaukim burbalą ir keliaukim į tą viršų. Nu, kaip čia. Op, pamušė. Gerai. Vienas, du, trys. Pabėgo. Du, trys. Vėl pabėgo. Po trijų smūgių prabėga visi jie. Du, trys. Kaip jie išsiteleportuoja? Kas jiems yra? Na nieko, bent jau pakylam iki mūsų skrinių. Aš tave matau ir pas tave skrendu. Paskridau. Tu mane pašausi? Lengviau tada tave užmušti. Valio, turim. Taip, visi kiti bus į išorę pasislėpę pabėgę spėjų. Reikės juos tenais pasigauti. O, aš jau galvojau, kaip mūsų elytra, viskas tvarkoja su ją. Pakilkime į viršų, tik neužsimušti. Gerai, kad dar to temo fundaing dėl visą ko turiu, visą dar reikia to būti pasirūpusiusiam. Aha, va ir kiti. Burbulė, atstok. Atstojo, gerai, kur kiti pasislėpė. Vis kažkokie jie šustresni pasidarė. Anksčiau jie taip nuo manęs nebėgdavo iš karto, spėdavo jo su kardu užmušti. Nu, tu pabėgsi, jau. Aha, užmuštų, užmušiu, o kaip man pakil dabar? Kur burbulas? Pagaunam burbulą ir pagavau, vadinasi, ne? Jie dažniau bėga, bet jie žymiai klišesni. Kur tas burbulas vaikšta? Nu va, teisingai, pasiemam šio šiolkerio galvas. Ne galvas, o dalis. Ir priskrendam prie šio, kad jį nuskriausti ir pasiimti jo dalis. A, dabar laukiam. Kol laukiam, galim skrinės pasižiūrėti. Hop. Deimantinis kardas. Naras. Apsauga nuo svedinių. Ir aukso. Ok, man tinka. Ir galbūt netgi pasiimkime šią skrinę. Nes labai dažnai redstone komponentuose man jų prireikė. Medieną sutaupysiu. Ir susidėję viską į šiolkerį, galėsime sudėti viską į ender skrinę. Na, kol kas atrodo taip neilgai, mes tik tais čia endinam, o jau šioks toks lūtas yra. Ir dabar jau saugumo sumetimais. Aš, kad neprarašiu tų vienerių savo sparnų, įdėsiu šią skrinę čia. Ir patikrinu, kad su šilkiniu išmušu enderio skrinę. Na va, plius ender skrinė ir sparnais saugus. Tuoj krysim žemyn, tuoj kaip krysim žemyn, pasibaigs ir man čia šiolkerio dalelės reikia. Raketos. Okei. Jo majo į sieną vos neatsitrenkiau, mirti galima labai lengvai. Na va, atrodo trajektorija tvarkoj ir mes užlipom ant šio stogo. Labai gerai. Na, pasiemam šiolkerio dalis ir ten dar mačiau vienas patogiojoj vietoj. Šiolkeris laukia mirties, kurios vos pats nesutikau. Labas, šiolkeri. Op. Tavo dalelių reikia, aš jų pasiek negaliu. Įdomu, šitoj vietoj berods nebuvau. Reikia pažiūrėti, nes žinau, kad šitam kambarį būna skrinių. Na, gerai, kol kas. Reik kantrybės, ramiai. Tai ką, manau, kad mums reikia keliauti jau prie kito miesto. Mums reikia dar vienerių sparnų ir žiūrėsim laiką, nes jau žinau, kad miela Afroditė yra paruošusi mums žaidimą. Ir šiandien mes su serverio draugais žaisime žaidimą ir yra nustatytas laikas, kada tai bus. Tai aš turiu suspėti, o tai reiškia, kad turiu paskubėti. Oho, kaip aš įdomiai čia šokinėjau. Įdomiai, kas čia vyksta. Geras, dar to nemačiau. Tvarko, na, keliaujam toliau.
O, oh, čia visai netoliese buvo dar vienas. Labai gerai. Ir koks didelis. Wow. Aš labai tikiuosi, kad neišnaršytas. Ir pagal tai, kad prie šito yra šiolkeriai, panašu, kad ne. Ar tai tiesa? Ir taip, radom sparnus, kaip mums pasisekė. Labai sėkmingas mums šį kartą endbastinimas, nes labai netoli viens nuo kito randu miestus. Na, aš dar visai norėčiau pasiimti, nes maža kas man gali dar prireikti. Drakono galva. Vat reikės ją nuo laivo priekio pasiimti. Taigi, eime tai ir padarykime. Taip, tiem, kas nežino, kaip pasiimti drakono galvą ir kur jinai būna, tai štai, mūsų laivas endo ir drakono galva būna priekyje. Aš dabar nesaugiai ją imsiu, stovėdamas ant šio laipto su shiftu ir kirsdamas, tikėdamasis, kad šį galvą nukris man tiesiai į inventorių, kaip ir atsitiko. O dabar eime, išsiaiškinsim santykius dar su pora šiolkerių ir paliksim šį miestą toliau saugyvuoti. Tebūnie kitiems, kas labai norės tų šiolkerių, galės apnaršyti šį end miestą. Tik tais aš dar, kaip visada, pagal tradiciją savo jau šiokią tokią noriu susitvarkyti su šitais dviem. Ok, na tai taip, serverio draugai, duodu jums koordinates, tai yra 5200 ir 6800. Šiuose koordinatėse yra didelis endo miestas, iš kurio aš jau sparnus pasiemiu, bet čia rasite tikrai be galo daug šiolkerių ir skrinių. Drįščiau teikti, kad nors ir taip neilgai mes paenbastinom, bet visai neblogai aš čia prisirinkau. 3 sparnai, netgi 60 šiolkerių keutų, tai yra 30 iš pačių šiolkerių, dabar kaip tik pagaminsiu tų dėžių, tai dar įvairiausiai deimantiniai apranga, tai aš esu labai netgi patenkintas tuo, ką aš čia padariau. Tai kaip tarėmės, aš jum po sparnus, jūs man sutvarkote mano betvarkę prie Guardian fermos, teisingai? Gerai, jo. Tinka. Tvarkoj, tai dabar pažaisim dar šiek tiek žaidimą. O kur dingo šiolkeris? Geras, aš ką tik jį pastačiau ir jis pradingo. Pas tą rankai, nesijaudink, pas tą rankai, būna čia. Ok. Negalima prispauna atik čia. Tuoj, reloginsiu. Tuoj relogas, nes čia taip įdomiai. Išsigandau net akimirką. Ok. Išeinam iš spawn area tuomet. Išeinam iš spawn area. Ok. Tai aš jau parūpinau jums sparnus. Tik dabar pastatysiu šiolkerius, jų netidarinėkit. Gerai. Kiekvienas gausit po du šiolkerius, šiolkeriai irgi jums dovanų. Tik tais viename iš jų, tai yra arba juodame, arba baltame, nes vienam atiteks juodi, kitam balti. Yra paslėptas siurprizas šalia sparnų. Tai dabar tarpusavį turite išsivaskinti arba išsirinkti, kurį renkatės ir vienas iš jūsų gaus siurprizą. Balta. Viskopas renkasi baltą, ar Frostis su tuo sutinka? Jo, sutinku. Sutinki. Tai prašom, galite pasiimti. Čia... Ai, ir Frosty krito baltas. Ok, tai pasidalinkite ir tasai prizas, tai buvo raketos. Ir raketos jūs gavote abudu. Čia tiesiog toksai for fun. Jo, kad galėtumėt išskristi iš Guardian firmos ir daskristi iki ten, kur reikia. Ne, apsikeičiam, turim vieną baltą, vieną juodą. Aha, pasiskirstėte, ne? Šaunuoliai. Jo. Jo, tai va. Tai jau sparnus gavot viską, Frosty neužsidėsi sparnų? Kol kas dar ne, vėliau kipis. Kaip naudotis mokat, žinot, viskas tvarkoja? Jo, žinau. Šiandien. Pala, čia ne egzumos dizainas, ar čia mumbo džumbo? Čia į skalą. Ai, skalo, jo. Čia į skalo dizainas. Štai šioje krypti jau turėtumėt matyti, stovi bokštas, laukiantis, kol jį kas nors nugriaus. Nu tai va, tai jo, tai jau kaip matau, viskupas surado šitą bokštą, tai visą šitą bokštą norėčiau, kad pašalintumėt. Jo, jo. Tai šito kampo link, po truputį skrendam ir čia netoli, štai šį fermą. Tai čia creeper ferma, kuri visiškai, nu, veikianti kažkiek, bet tikrai yra... Neefektyvi, jo, ir aš tikrai statysiu creeperių normalią fermą. Ok, na ir dabar bus sunkiausia ten, kur dabar keliausim. Šitą reikės sugriauti, ne? Jo,
Viską tiesiog nugriaut, pašalint, tarsi to nebūtų. Nu va, čia daiktus susirinkau, tai kaip ir viskas. Tuomet čia vat ir visą šitą būsiu dėkingas, jeigu pašalinsit. Gerai. Ir va taip vat būsim atsiskaitę. Su vandeniu kaip daryti, irgi tau užtenktų? Jo, vandenį irgi reikia visą. Bet tas vanduo, jisai yra pats viršutinis blokas, tik tai source blokas. Ai, gerai. Ok, tai kaip ir viską supratot, jeigu nereikia kažkokių resursų, tai jau matėt ten, pastačiau 4 double chestus. Ir ką, nu, lauksim rezultato. Na ką, reikia išsikrauti daiktus, nes jau tuo jaus mes kartu su Afrodite keliausime žaisti minigame. Ir ne tik Afrodite dalyvaus, nemažai mūsų serverio draugų ir žaidėjų. Reikia tam labai pasiruošti. Tas jausmas, kai stebi žmogų, kuris bando paskristi ir jam nepavyksta, dėl to jis turi užsilipti aukščiau. Ir jam vis tiek nepavyksta. Ok, na tai visų paprašysiu priešais atsistoti mus ir aš jums papasakosiu taisyklės ir kas čia vyks. Ačiū viskupai, bet aš maisto tikrai turiu pakankamai. Jo, tai ok, tai dabar paprašysiu visų dėmesio ir paaiškinsiu, kas tai bus per žaidimas. Taigi, ar galite jūs nusiraminti ir ramiai pastovėti vieną dieną? Tai visų pirma, nežinau ar jau matėt, nematėt, ar stebi tokį dalyką kaip grienas. Tai čia iš jo pavokta yra idėja, grien. Jo, lovytės jau yra pastatytos savo vietose. Tai šio žaidimo idėja yra kokia? Paintballas. Mes pasinaudosime arbaletais ir ferverkais. Turėsime visi visiškai nusirengti, visus savo daiktus jau paruoštą skrinę susidėti ir visi turėsite savo spawno vietas, kuriuose pradėsime žaidimą. Kai mes parašysime start, mes pradedam. Ką mes pradedam daryti? Tai žaisti paintballą. Kiekvienas yra už save. Mes šaudom iš arbaletų tuos ferverkus į kitus žaidėjus, kol juos nužudom. Kiekvienas turim... Tai yra, jo, maždaug 3 skirčiai. Kiekvienas turime po 3 gyvybės. Parašote, kad jūs esate out, kad jūs iškrito žaidimą ir viskas. Žaidimo kaina yra 7 deimantai, laimėtojas gauna 15 deimantų. Tai tas, kuris išgyvena, gauna 15 deimantų. Tai jo, nu, paintballas supranta tik kaip vyksta, tai šaudom į vieni kitus, žaidimo teritorija yra spawnas, kaip matote, vietomis yra scaffoldingai pastatyti, jais galime laipioti, pasikilėti, gaudyti, žudyti kitus. Crossbowas kaip paintball gunas tas. Taip. Visi turėsim nusistatyti spawnus. Kai spawną, kad nusistatyti, nebūtina išmiegoti naktį. Užtenka atsigulti lovą ir iškart iš jos iššokti. Tai kad kiekvienas mes tai galėtume padaryti, turi būti naktis. Taip, forsikai apsisuk už tavęs Afrodite ir jinai tave palydės. Ne, nenori pas Afrodite. Taigi Afrodite graži, tvarkinga, jinai nepikta. Nebijok. Nebijok tu gražių mergaičių. Nejaugi tu gėjus. Baisu. Jis pas skuidą nuėjo. Pas skuid head žmogelį. Aš tave labai užjaučiu, kad jisai prie tavęs priekabiauja. Arbaletas dešiniai rankoj, o raketas iškart pasiruoškit offhand, tai yra toj kairiai rankoj, kad būtų tos raketos, su kuriom jūs šaudote. Aipala crossbową ferverkus šaudyti? Taip, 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 su crossbowais šaudami ferverkai, čia ir yra visa idėja šito minigame. Va, jėtus, kaip ilgai mes užtrukome, kol pagaliau mes pradėjome žaisti mūsų minigame. Taip jau būna su tais vaikais ir dėl to man buvo labai sudėtingas nufilmuoti šį epizodą gražų ir tvarkingą. Bet nieko, kitame epizode jūs pamatysite, kaip mes žaidžiam šį minigame ir buvo tikrai linksma ir ten įdomus rezultatai mums laukia. Taigi, ačiū, kad žiūrite ir iki kito epizodo, nes dėja šitame mes jau nebetilpame į laiką. Nu ką, prasideda mūsų žaidimas ir važiuojam. Nu, taip, dabar turim išgyvent, turim 3 gyvybės, kaip jau ir pasakojau, aš bandžiau bent jau mūsų serverio draugams papasakoti. Taip, kurgi galima dabar surasti kokį priešą?